Sveikinuosi mes su jumis iš laisvalaikio zonos. Čia muzika, maistas ir be abejo ledai. O dieve, kaip šiandien karšta, todėl ne tik sau, aišku ir sau, bet ir svečiam, kurie čia atvyko ir dalyviam, eisim padovanot ledų. Reikia, reikia ledų padovanot, einam ledų. O, paimam šitų keletą, dar pagrėbsiu iš tų. Stipriai karšta. Ne šalta ranko? Ne, ne šalta. Ar jūs jų tėtis esat? Taip. Ar jum labai karšta visiem? Jo. O ką jūs lenktynėse veikiat? Tu matau fotografuoji? Jo. Jo? Jisai fotografas, aš vairuotojas. Imkit po ledą. Op. Ir tėčiui priklauso vienas. Priklauso? Priklauso, žinu. Faina daryti žmonės laimingais. O jums labai karšta būna dirbti čia visą dieną? Labai ką. Gerai, tai kad būtų vėsiau jums kept, aš jums duosiu ledų. Ačiū. Prašau, sėkmės. Padėk tu tą šašlyką. Kaip jums lenktynės? Labai gerai. Kaip renginys? Labai gerai. Labai gerai, ne karšta? Karšta. Tai kad šiandien neperskaistumėt laukdamas lenktynių, mes jums duosim ledų. Ačiū. Prašau, pasivaišinkit. Ačiū labai. Nu, dar liko mum po porciją. Jas. Yes. Ir dar vieną reikia atiduoti. Ir dar vieną. Vieną reikia. Ar visas tris atiduodam? Visas gal tris. Mes patys lediniai. Mes patys lediniai. Gerai. Ainam, tai ačiū, matau BMW atstovas. Taip, žiūrovas. Žiūrovas. Bet taip. Matau, kad BMW jau jūsų yra favoritai. Nu taip. O pats BMW vairuojas? Tikrai. O čia gal BMW dviratis? Ne, dviratis, ne BMW. Mes jums duosim ledų, ačiū. Kad atvėstumėt ir tuos lenktynės ir smagiau praeitų. Sėkmės. Sėkmės. Aidanas. Aušia. Jūs su dviračiais atvarėt, aš spėjau iš Palangos. Jo. Mes jums turim ledų. Žmonės laimingi, padalinom ledų ir... Bet mes tai be ledų. Gerai, nu bus, svaidai, bus. Jau kamerą einam. Einam ledų.